Bet pirmas klausimas turbūt būtų toks, kiek norėtumėte uždirbti, jeigu ir laikytumėte save sėkmingų investuotojų. Koks tas skaičius turėtų būti? Tai kai žmogus pasako 12%, ką tai reiškia rizikos prasme? Dažniausiai tie, kas sako jau arčiau 10, jau yra susidūrę su investavimu ir supranta, kokios turto klasės kiek generuoja, bet tas klausimas iš esmės pirmas turėtų būti visada ne kokios gražos aš noriu siekti. Investuotojas, kai atėjęs su pinigais, jis turi savo užduoti pirmą klausimą, kokios rizikos galiu toleruoti, kokia turi būti mano rizikos, ta vadinama tolerancija. Ne? Taip, tai riziką galima apibūdinti dviem būdais. Vienas yra, kad tam tikri finansiniai instrumentai, kurias investuojate, turi riziką pinigus prarasti. Tai reiškia, ten investuoju X eurų, 100 eurų ir rizika, kad išeisiu iš tos investicijos su 80 eurų po metų, po 2 metų su 70 eurų. O yra tokių finansinių instrumentų, kur rizika yra matuojama to vadinamu volatilumo, kintamumo, ne? Laikini sviravimai rinkoje. Tai tas laikinas sviravimas, jis gali tęstis ir metus, ir 2, ir 3, priklausomai nuo turto klasės. Ir tas maksimalus kritimas nuo aukščiausio taško, mes tą vadinam rizika.